Labas vakaras, čia laida iš esmės, aš žurnalistas Aurimas Perednis. Šiandien mes pasidairysim po platų pasaulį, kaipgi šalim sekasi kovoti su koronaviruso pandemija, kas sekasi, kas nesiseka, kokių galbūt galėtume pasisemti patirčių ir mes. Jolanta Naglė, Rygos lietuvių vidurinės mokyklos direktorė. Jolanta, sveiki. Labas vakaras. Rima Gedvilaitė Blumenzau, hebrajų lietuvių kalbos vertėja, hebrajų ir lietuvių kalbų vertėja iš Izraelio. Rima, sveiki. Sveiki. Ir tikėkime iš Melburno, kiek vėliau prie mūsų prisijungs Lietuvos ambasadorius Australijoje. Kągi, bet pradėkim nuo Latvijos. Šią savaitę, Jolanta, Latvija buvo ir Latvijos, ir Lietuvos, ir Europos turbūt dėmesio centre, dėl to, kad jūsų vyriausybė, jūsų valdžia nusprendė nuo šiandien įvesti gana griežtą karantiną su viso mėnesio užsidarimu nuo mokyklų iki parduotuvių, su komendanto valanda nuo 8 vakaro iki 5 ryto, negalėjimu niekur žmonėms išjudėti. Kaip žmonės sutiko šitą žinią, šitą vyriausybės vakar dienos sprendimą apie užsidarimą mėnesių laiko? Tai apie šį sprendimą mes jau žinojame pirmadienį, kad jisai bus priimtas vakar, trečiadienį ir nuo šiandien įsigalios ir šiek tiek jau nedaug nusiraminom. Bet pastebima socialiniuose tinkluose ir iš vis iš esmės tokia pozicija, kad iš pradžių buvo labai nepatenkinti valdybos darbu ir iš vis situacija esančia nesiskiepija žmonės, tai dabar aišku nepatenkinti pasiskiepija. Bet žmonės labai supranta, bent jau mano akiratėje esantis, mano kolegos darbe, draugai, šeima, mes tikrai suprantame, kad šis namysėdis yra labai būtinas, kadangi mūsų COVID atveju yra labai labai padaugėję. Ligoninės perpildytos. Pavyzdžiui, Rygoje iš vis 70% seniorų nėra skiepytų. Tai jiems dabar yra siunčiami į kiemus tokie mobilus autobusai, kur vykdomas skiepijimas visų norinčių žmonių. Ir iš tikrųjų eilės yra. Ir žinoma, mes labai laukiame, taip valdyba ir žada, kad lapkričio 15-ąją visi pasiskiepiję galės atsikvėpti ir gyventi įprastą vagą, bet dėja tie, kurie nebus pasiskiepiję, tiem apribojimai bus likę. Aha, taip, valdžia kol kas taip komunikuoja situaciją, bet grįžkim dar prie, aišku, sakėt, ligoninių užsipildymas neramina ir jau trūksta vietų. Ir vakar, man atrodo, sveikatos ministras Latvijos kalbėjo apie tai, kad skubios pagalbos netgi teikimas gali pakipti ir žmonės nesulaukti net greitųjų ir net galvojama apie kreipimas į kitų šalių medikus pagalbos Latvijai. Na, situacija gana dramatiška medicininiai sferoj, sveikatos sferoj. Ir aišku, ką jūs pabrėžėt, vakcinacija yra gana silpna. Latvijai bendras rodiklis, man atrodo, nesiekia nei 50% visuomenės pasiskiepimo rodiklis. Čia reikia. Kodėl taip prastai skiepijosi Latvijai žmonės, Jolanta? Kodėl taip vangiai skiepijosi? Yra kažkokia priežastis? Ar kaip taip gavo? Iš tikrųjų, manau, priežasties tokios nėra, bet iš tikrųjų pačiai man, pavyzdžiui, net labai gėda už savo valstybę, kur tikrai tas žmonių sąmoningumas yra toks žemas. Daugiau žmonės masto apie save, nieko apie visuomenę bendrai. Taip pat tikriausiai čia ir kai kurių politikų tokie žingsniai, kurie dabar staiga ilgai nebuvę pozicijoje, norėtų galbūt įkliūti į tą poziciją ir taip pat labai daug jų komentarų socialiniuose tinkluose, kurie klaidina žmonės. Manau dėl to. Bet Latvijai turi sprendimą dėl privalomų skiepų visoms viešojo sektoriaus profesijom, priminkit, iki lapkričio turi vidurio žmonės pasiskiepyti nuo mokytojo iki gaisrininko, taip, iki ugniagesio. Taip, iš tikrųjų iki 15 lapkričio dar dabar turi laiko mokytojai ir kiti, kuriems yra nusakyta būtina sąlyga skiepytis, gali dar skiepytis. Bet nuo lapkričio 15 mes darbdaviai jau galėsim tokius žmonės paleisti iš darbo. Jau yra priimtas įstatymas. Skiepijasi mokytojai, vat jūs labiausiai šitą bendruomenę pažįstat, kokia situacija? Taip, skiepijasi mokytojai, tikrai skiepijasi. Mano mokykloje tikrai jau 90% iš vis darbuotojų pasiskiepė, keli galbūt dėl sveikatos kažkokių savo,
požiūrių, kad priežasčių taip nebegali skiepytis, bet iš tikrųjų bandoma skiepytis. Eilės didelės ir skiepijasi. Aš labai tikiuosi, kad man nereikės paleisti ne vieną iš darbo lapkričio 15. Gana griežtas sprendimas, nežinau, kaip visuomenė jį priima, ypač viešo sektoriaus žmonės, kad jeigu nepasiskiepijai, tau vietos darbe neliks. Iš pradžių, kai žinoma, ir piketavo, ir daug rašė socialiniuose tinkluose, yra kas ir iš žinomų žmonių su tuo nesutinka, bet kažkaip dabar jaučiama ta tokia situacija, kad jau tie pasiskiepė žmonės ir iš vis, kad valdžios priimti sprendimai visgi pradeda stiprėti visuomenė. Aš labai tikiuosi, kad situacija po lapkričio 15 pasikeis. Na, žmonės sako, kad galbūt rusakalbitas faktorius galėjo suveikti mažinant vakcinaciją. Aišku, Rygoje yra aukštas procentas rusakalbių žmonių. Vat kaip jūs jaučiat, ar čia irgi gali būti problemos dalis? Gali būti ir tokia problema, jeigu iš mano, sakyčiau, akiračio žmonių, tai galbūt iš 10% tik tai būtų iš tos pozicijos, kadangi yra žmonės, kurie žiūri tik tai Rusijos televiziją, klausosi tai, kas yra kalbama iš Rusijos ir jie visai kitaip reaguoja, žinoma, į tai, kas vyksta Latvijoje. Bet Latvijoje šis klausimas labai sprendžiamas ir tikrai socialiniuose tinkluose ir visoje žiniasklaidoje yra bandoma rasti būdų, kaip šiuos žmonės, kurie negauna informacijos latviškai, iš Latvijos televizijos, pavyzdžiui, ar žiniasklaidos kitos, kaip jiems padėti, kaip juos informuoti. Na, kelkime dabar iš Latvijos į Izraelį. Rima Izraelyje gyvena, jau beveik 20 metų ten gyvena ir šiaip jau nuotaikos Rima Izraelyje gerokai šviesesnė šiuo metu nei ką tik girdėjom Latvijoje. Kokia situacija pas jūs su pandemija? Tikra tiesa, pas mus situacija žymiai geresnė. Iš tikrųjų, per paskutinės 3 savaitės sergamumas nukrito per 3 kartus. O pasižiūrėjau statistiką, tai vakar buvo vos 1000 sergančiųjų, atrastų naujų. Tai yra vos 1%. 9 milijonai, man atrodo, taip nacija visuomenės. Taip, iš 9 milijonų ir, sakykime, ir atliko beveik 100 tūkstančių tyrimų, tai yra tik 1% patvirtintų atvejų. Izraelyje galioja taip vadinamo irgi galimybių paso. Žalias pasas. Žalias pasas, taip, pas mus tai yra vadinamas žalias pasas, kurį gali turėti tik tie, kurie yra pasiskiepę 3 dozėmis arba po 2 dozės praėję mažiau negu pusę metų. Taip kad aš esu pasiskiepęs 3 kartus ir aš kaip jaukiuosi, odega neišaugo, ragai neišdygo. Viskas gerai, gyvenimas tęsis ir svarbu, iš tikrųjų svarbu, na, šiai dienai prisitaikyti prie esamos situacijos. Ir jeigu reikia skiepytis, vadinasi, reikia skiepytis, žinoma, reikia saugotis. Izraelyje irgi pradėjo rastis naujos delta atmainos, naujoji atmaina deltos. Delta plus, taip vadinam, atmaina, skaičiau Izraelio taip pat spaudoj, kad ten atrado visai neseniai, regis. Visai neseniai buvo spora atvejo. Taip. Tai jau šiandien sako, kad jau yra žymiai daugiau, jau šiandien girdėjau per radiją per žinias. Taip, kad reikia saugotis ir toliau. Situacija gerėja, įdomi situacija yra, pavyzdžiui, mokyklose, kur veikia taip vadinama žalia klasė, kai tėvai sutinka, kad jų vaikai dalyvautų projekte ir jeigu atrandamas yra vienas vaikas, kuris yra sergantis, jisai lieka namuose, visi kiti kiekvieną dieną eina į mokyklą ir yra tikrinami greitaisiais testais. Aha, tokia žalia klasė, kai nesizoliuoja visi kiti, tiesiog vienas vaikas, kuriam atrandama išimamas, visi kiti toliau, bet jie intensyviai testuojasi. Kiekvieną rytą jie testuojasi prieš eidami į mokyklą. Tėvai turi kiekvieną rytą raportuoti elektroniniu būdu greitojo testo rezultatus. Jeigu jis yra teigiamas, vaikas turi būti patikrinimas dar kartu PCR testu ir nesiunčiamas į mokyklą, tol kol gauna atsakymą. Projektas atrodo iš pradžio lik trūko šiek tiek duomenų, lik tėvai šiek tiek mažai informavo sistemą apie greitųjų testų rezultatus. Šiek tiek duomenų trūksta, tačiau šitas projektas buvo išplėstas ir į darželius. Kadangi apskritai bendra sistema, bendras išsirgymo žymiai mažiau yra sergančiųjų šiai dienai, todėl nusprendė, kad nors ir nėra pakankamai duomenų, vis viena galima projektą tęsti ir darželiuose.
Aš dar noriu Rimą paklausti, kaip su trečia doze Izraelyje sekasi skiepyti žmonės. Vis dėlto matom, kad ir Lietuvoje bent jau apklausos rodo, kad į trečią skiepą kiek mažiau entuziazmo nei į antrą, o kaip Izraelis sekasi? Nu, žinokit, pagal mūsų statistiką beveik 4 milijonai pasiskiepėjusių žmonių. Tai yra... Trečiaja doze. Trečiaja doze, taip. Tai turint omeny, kad kai kam net nepriklauso ta trečioji doze. Turint omeny, kad vaikai vis vien yra neskiepijami, tai aš manau, kad pas mūsų rodikliai trečios dozės yra labai labai aukšti. Tas tiesa, o po trečios dozės, kas kalbama Izraelyje apie imuniteto trukmę, kiek laiko jūs jau galėsite dabar laisviau gyventi? Šiai dienai kalbama apie pusę metų, lygiai pusę metų. Po pusės metų žiūrės, kokia situacija, kokios naujos atmainos atsiras ir kiek jos įtakos būtent apsaugą. Esame apsaugą jau. Triukšmo viešoje erdvėje Izraelyje, žinot, kiekviena šalis dėl apribojimų turi tam tikros opozicijos, antivakcinaciniai judėjimai, gana triukšmingi įvairiose šalyse, vienur garsesni, kitur tylesni, kaip Izraelyje situacija, kiek žmonės prikaupė to protestinio tokio aktyvumo ir ar tai prieš valdžią, ar tai prieš skiepus, ar tai prieš dar kažką. Realiai Izraelyje žmonės protestuoja prieš beveik bet ką, prieš bet kurią situaciją ir prieš skiepą ir prieš tuos, kurie yra nepasiskiepiję. Tai kaip čia dabar tavo vaikas, kuris yra nepaskiepytas, dabar gali eiti į klasę kartu su mano paskiepytų vaiku. Na, ta prasme, vis labai daugelyje sričių, bet bendras rodiklis, bet kuriuo atveju žmonės mato, kad sistema, būtent skiepijimasis padeda. Žinoma, norėtųsi daugiau informacijos, norėtųsi žinoti, kokia skiepų įtaka yra ilgesniam laikotarpiui, bet yra suprantama, kad šiai dienai šios informacijos nėra. Tai turim kažkuo tiesiog pasitikėti. Tiesiog, na, gyventi ne nežinioje, o tiesiog tikrai pasitikėti ir tikėtis, kad viskas bus gerai, nes netgi jeigu tuo atveju, jeigu ir tie skiepai galbūt vieną dieną paaiškės, kad jie padarė kažkokią tais žalą, tai visi būsim tam pačiam laive, taip sakant. Ir vėl visi kartu ieškosim išeičių. Bet turim būti vieningi kuo labiau. Taip, ir aišku, Izraelis jau girdėsi žinių apie tai, kad atsiverinėja ir atvykstantiems, jau atidarinėja vartus skrydžiams ir, žodžiu, kažkaip laisvės bus daugiau. Ir netgi girdėjau apie šnekas, kad Sputnik vakcina ir tą paleis Izraelyje, norit skiepkite Sputniku. Žinau, kaip negirdėjau apie Sputniką, girdėjau, kad AstraZeneca dabar turėtų įeiti į Izraelio rinką, bet daugiau tiems atvejams, kurioje... asmenims, kuriems Pfizer vakcina sukėlė didelį alerginį poveikį. Tikrai taip. Dėl to planuotojai pradėti su AstraZeneca skiepytis. Koks prieš tai buvo klausimas? Atvykstančiųjų atsiveikimas. Atvykstančiųjų, taip. Tai irgi labai aktuali tema. Aš irgi laukiu, kada mano šeima galės atvažiuoti mūsų aplankyti. Va, ir liktai planavo nuo lapkričio pirmos dienos įleisti tuos, kurie pagal Izraelio sistemą, kaip irgi turinti žalią pasą, kurie yra pasiskiepę virš trimis dozėmis arba nepraėję pusę metų nuo antros dozės. Bet kadangi buvo atrasta naujų deltos atmainų, tai šiandien turi būti naujas posėdis ir netgi tapo nebeaišku, kad ar lapkričio pirmą dieną iš tikrųjų sienos atsivers. Dar kol kas sakot, neaiškumas yra dėl šito klausimo. Neaiškumas yra. Jolanta, aš dar grįžčiau į Latviją. Važiuojam dar trumpam į Latviją ir kadangi jūs švietimo sistemą geriausiai žinot, man įdomi vieta buvo, kur žalios klasės idėja pristatė Rima, kur vaikas... Jeigu gauna teigiamą testą, visa klasė turi intensyviai testuotis. Latvijoje kokia situacija mokyklose su testavimu? Ar yra privalomas testavimas? Ar vėlgi, kaip Lietuvoje, žinot, vienoje mokykloje 10%, kitoje mokykloje 60% testuojasi ir šiek tiek tokios yra palaidos balos. Kaip yra pas jūs Latvijoje? Pas mus testavimas mokyklose vyksta būtinai kiekvieną savaitę, kiekviena mokykla yra prijungta prie kažkokios laboratorijos ir atitinkamai vieną dieną į savaitę nustatyta vykdomi tie greitieji testai.
Jeigu, bet greitieji testai yra tokie, kur sudedama į vieną visą klasę. Taip, tie, kurie nevakcinuoti vaikai visą klasę. Ir jeigu ten atsiranda pozityvus atvejis, tada tai visai klasiai, kurie yra kontaktiniai, nevakcinuoti, reikia eitis papildomai darytis tą vadinamą seilių testą 36 valandų laikotarpyje. Šiaip panašiai jeigu, kaip Lietuvoje tvarka, bet tikriausiai, privaloma yra kiekviena privaloma. Vaikui, nepaisant to, tėvas nori, nenori, tiesiog... Ne, tėvai turi sutikti, mes turėjome kiekvieną sutikimą gauti, buvo ir tokių tėvų, kurie nesutiko ir iki šiol yra. Žinot, Latvijoje dabar yra atsidariusi nauja mokykla, tai nuotolinio mokymo mokykla, nors dar nelicenzuota, neturi licenzijos, bet ji jau pradėjusi veikti, kuri priima vaikus, kurie atseit laisva mokykla, kur gali būti nevakcinuoti vaikai ir mokytojai. Bet tai mokslai nuotoliniu būdu ir aišku už pinigėlius. Tai va tokia galimybė yra, ačiū Dievui, kad tokių yra nedaug, bet sako yra. Taip, tai padarom trumpą pertraukėlę, atiduokim duoklę reklamai, po jos sugrįžę pratęsim. Priminsiu, kad kalbame su viešniomis iš Izraelio, Rima Gedvilaitė Blumenzau, hebrajų lietuvių kalbų vertėja gyvenanti Izraelyje, ir Jolanta Naglė, Rygos lietuvių vidurinės mokyklos vadovė. Netrukus grįšim, netrukus pratęsim laidą. Grįžtam prie mikrofonų ir tęsiam laidą, o dabar dar prie mūsų prisijungia Lietuvos ambasadorius Australijoje, Darius Degutis iš Melburno. Tiesiai, sveiki, Dariau. Sveiki, pagarba. O su mumis toliau kalbasi Rima Gedvilaitė Blumenzau, hebrajų lietuvių kalbų vertėja iš Izraelio, ir Jolanta Naglė, Rygos lietuvių vidurinės mokyklos direktorė. Ambasadoriau, kraustikimės dabar į tolimąją Australiją. Iš to, ką girdžiu iš Australijos visos apribojimų reguliatorikos, tai viena griežčiausių turbūt šalių pasaulyje, kalbant apie pandemijos valdymą. Kokie įspūdžiai jūsų pirmieji atvykus į Australiją? Tai mes esame dabar karantino viešbutyje. Mes esame šią savaitę jau įpusėjo tas visas karantininė situacija, tai tik tai savaitė. Nors visiškai sveiki ir vakcinuoti, žodžiu, pilnai. Ir vakcinuoti, ir turime PGR testus, ir tuos testus ir dabar šitame viešbutyje. Aš sakyčiau, tokios situacijos mes dar niekur nesame matę. Mes keliavę per visą tą pandemiją ir Europą ir panašiai, bet tokios situacijos tikrai neteko matyti. Nepaisant to, griežtumo prasme, ta prasme. Absoliučiai griežtumo prasme, nes nepaisant to, kad mes, žinot, ir diplomatai, ir jau čia skiriame pirmąjį Lietuvos ambasadorių, ir mes jau bandėme nuvykti, bet nepaisant to, kad buvo tam tikra data, kurią aš turėjau būti čia Australijoje, deja neišėjo nuvykti už tai, kad bilietų absoliučiai nebuvo. Ir vieninteliai bilietai, tai buvo po dviejų savaičių po tos mano faktinės datos, kur aš jau turėjau dirbti Australijoje, tai buvo vieninteliai bilietai. Ir mes, ir aš tą pirkau tą prieš kelis mėnesius tos visus bilietus. Ir sakykime, dvi dienas prieš tą skrydį atsiunčia Etihado avialinijos man e-mailą, sako, klausykite, anuliuojame jūsų vietas su žmona. Jūs neskrysite, palaukite. Aš skambinau į Etihadą, aš sakiau, klausykit, nu tokių dalykų neįmanoma. Ką jūs dabar kalbate? Yra tokia situacija, aš esu paskirtas, valstybės prezidentas mūsų paskyrė. Aš turiu būti, aš jau pirkau tos bilietus, klausykit. O ir kada aš dar gausiu kitas, kokia kita mano data bus? Tai sakė, nežinau, gal po kelių savaičių, gal po kelių mėnesių. Iš tikrųjų tokia situacija yra, ir jie sakė, nesakė. Jūs pasitikrinkite su visa vadovybė, pasižiūrėkite, nes čia yra iš tikrųjų toksai rimtas, kaip sakoma, nedidelis skandaliukas. Jie pasitikslino, ačiū Dievui, kitą dieną atsakė, kad gerai jūs priimant. Tai mes skrydome iš Jungtinių Arabų Emiratų į Melburną. Reisas buvo Boeing'as 787 lėktuvas, didelis lėktuvas, daugiau negu 300 vietų. Mūsų buvo tik 9 žmonės. Tik 9 žmonės. Jie nepriima, australai nepriima jokių seniečių.
mes buvome tik tai du užsieniečiai ir dar viena airė. Tai visi kiti buvo australai. Ta prasme, jūs įsivaizduojate, mūsų buvo 9, o įgulos narių buvo 16. Ir ta prasme, visas lėktuvas tuščias ir mes ten galėjom ir vaikščioti ir taip toliau ir panašiai, panašiai. Atskrendame į Melburną, oro uostas tuščias, milžiniškas oro uostas, startuolinis oro uostas. Mes tik 9 ėjome per visą patikrą. Nepaisant to, kad aš ir diplomatas, ir mano, ir vizos viskas sutvarkyta, ir pasai viskas tvarkoja, bet dėje jie sakė, ne, jūs privalote būti daugiau negu 100 pareigūnų mus tikrino oro uostą. Tai ir socialiniai pareigūnai, ir medikai, ir pasieniečiai, ir muitininkai, ir taip toliau. Ir visiems ten, aišku, ir testai. Mes pateikėme tų testų visokiausius rezultatus ir panašiai. Jie visi sukaukėm, visi sukostimės. Ta prasme, atrodė, kad mes esame labai, labai grėsmingai sergantis su šita milžiniška pasaulio bėda pandemija. Aišku, labai malonus, labai tolerantiški, viskas tikrai labai gražiai, nebuvo jokių tokių. Ir taip, kaip dabar aš matau čia viešbutį, žiūriu australietiškas žinias, labai pozityvi yra kampanija, kuri sakytų, mes privalome pasiskiepyti. Kodėl? Todėl, kad mes norime išvažiuoti, mes norime susitikti su savo tėvais ir įvairiausių žaidimų. Ten, jeigu ten paskambini, jeigu radio žaidimas yra paskambini, jeigu pas tave vienas skiepas, ten vos 250 dolerių, jeigu tu skiepai 500 dolerių ir panašiai, ir panašiai. Ta prasme, kad yra tokia labai ir gera situacija, bet šitoje vietoje, tai kai aš dabar mes atvykome, ačiū Dievui, mes tik tai 2 savaitės karantinuosimės Melbourne. Nes prieš tai turėjome karantinuotis dar 2 savaitės Canberra. Perskirsime iš Melbourne Canberra, bet šitoje vietoje praeitą penktadienį Canberros vyriausybė priėmė sprendimą, kad jau Canberroje COVID-o jau nebėra ir vat, nuo praeito savaitgalio jau kamberiečiai laisviau elgėsi. Bet yra labai svarbu, yra Australijos 7 valstijos ir tos visos 7 valstijos turi savo teisinę bazę. Mes esame Viktorijos valstybė, Melburne, ir pas ją teisinė bazė yra kitokia negu užsienyje ir jie turi savo įvairius apribojimus. Taip kad norėčiau tik tai dar pasakyti, kad dabar mes esame viešbutyje, jie niekur neišleidžia iš viešbučio, jie atneša maistą panašiai, bet kiekvieną rytą skambina mums ir klausia tos pačius klausimus, ar pas jūs viskas gerai, ar pas jūs ten turite kažkokių problemų, ar ten psichologinės, ar mentalinės, ar kažkokios kitos. Jau per savaitę mes 3 kartus buvome testuojami. 3 kartus buvome testuojami, aišku, visi tie neigiami testai, bet dėja bus ir dar testų ir ta prasme, jie labai rimtai žiūri šitą dalyką. Suprantom, Basarėjau, aš labai kviečiu pasižiūrėti šitą laidą ir šitą pokalbį lietuvius, kuris sako, kad pas mus labai griežta tvarka. Tai vat jūs parodėt, kas yra griežta tvarka. Tikrai ne. Ir čia yra pirmasis Lietuvos ambasadorius Australijoje. Taip, jie, kaip sakėma, įmerkė mus, klausykite, jokių tų ambasadorių nėra, yra paprasti žmonės. Paprasti žmonės ir to prasme, net ir dabar vat, bus Australijos atviras teniso turnyras. Džokovičius, kaip išaiškėjo žinių, jis nepasiskiepės ir jie nepriims Džokovičiaus atvažiuoti čia. Jie nepriims ir yra tam tikros pramonės šakos. Didžioji dalis šiuo metu jau pasiskiepius yra 85% vienas skiepą turi. 2 skiepą turi 70%. Viskas tvarkoj, bet yra ta prasme, nežinau, australietiško futbolo lyga, ar kitos komandos, ar didėjai prekybos centrai, Aldi, Coles'ai ir Woolworths, visi turi būti pasiskiepyti iki metų pabaigos. Jeigu nebus pasiskiepusi, net nevers tokio, kad, ai, nu žinote, ateikite į darbą, gal čia mes tą padarysim. Ne, jūs nepasiskiepite, sorry, jūs išeinat iš darbą. Na va, Rima, tvarkelė, net ir griežtajam Izraeliui turbūt čia yra į ką pasižiūrėti vis dėl to. Aš klausčiau dar laidos pabaigai, kadangi čia tikrai galima daug diskutuoti ir daug ką klausinėti, bet vis dėl to, man atrodo, ta raktinė vieta vakcinacija ir pas jūsgi valdžia keičiasi kaip metų laikai turbūt. Rinkimai, 4 ar 5 rinkimai jau per kelis metus ir dabar kairė valdžioj buvo dešinė ir premjeras gi labai daug ankstesnis investavo ir pats pirmas skiepijos ir daug pranešimų buvo, valdžia rodė pavyzdį. Kokia situacija dabar, kai valdžia pasikeitė ar vakcinacija pagerėjo ar pablogėjo? Iš tikrųjų, Izraelyje vakcinacija yra valdoma politikos.
jeigu mes girdime pasaulio šalis, kurioje politika yra atsijungusi nuo sprendimo, kur tik tai medicinos personalas ir medicinos profesionalai užsiema tuo, tai Izraelyje ministras pirmininkas yra tas žmogus, kuris sprendžia praktiškai viską. Ir iš tikrųjų yra statistinė informacija, kad tol, kol valdžioje buvo dešinieji, kurių lyderis buvo Benjamin Netanyahu, ir miestai, kurie daugiau rėmė dešiniuosius, tuo metu skiepėjosi žymiai aktyviau, žymiai geriau pirmų ir antrų skiepų. O tie miestai, kurie remia daugiau kairiuosius arba centrinės partijas, jie skiepėjosi mažiau. O dabar, po naujų rinkimų, kai dešinieji, tai yra kairieji ir centristai, atėjo į valdžią, tai dabar jų žmonės, kurie juos remia, žymiai daugiau skiepėsi trečią dozę. Įdomi situacija. Įdomi, ir ta prasme, kad politika ir tas pasitikėjimas politikais kažkiek turi įtakos ir vakcinacijai. Jeigu aš jau ten nepasitikiu vieną ar kitą partiją, tai ką jie bekalbėtų, aš atvirkščiai darysiu turbūt. Taip, tai, yra iš tikrųjų... Latvijai ir Lietuvai reikia galvoti apie valdžios keitimą, kad sukelt vakcinaciją, bet juokas... Bet mes tokią situaciją matom ir Jungtinėse valstijose. Taip. Ką Trumpas sakė, o ką sako dabar Bidenas. Tai va, situacija yra analoginė. Taip. Jolanta, Latvija, pabaikim laidą, kuo ir pradėjom, Latvijos situacija ir aišku, tas užsidarimas ir parduotuvės užsidaro, buvogi diskusijų anksčiau, alkoholio parduotuvės dirba, o knygynai nedirba, o kaip dabar bus? Tai būtent dabar valdžia yra aiškina, kad knygynai, knygų parduotuvės gali dirbti šiuo karantino metu. O alkoholio? Padaryti. Alkoholio kaip ir buvo, taip irgi gali. Palieka. Aišku, ta prekyba, bet būtinosios tik tai prekės, maisto prekės, bet ir knygynai. Būtinosios maisto prekės ir tokios parduotuvės didžiosios, kur maisto prekės 70% sudaro, tai gali viską irgi viskuo prekiauti. Uh-huh. Ir parduotuvės dirba tik tai iki 19 valandos vakaro, visos. Iki 19, jeigu jau nespėjai, liksi be duonos ir be pieno. Taip, taip. Ir žinoma, kviečiama labai užsisakyti produktus į namus. Dabar tikrai pas mus labai daug tokių yra firmų, kurios tai daro. Ir tarp kitko Barbora labai aktyvi lietuviška Maksimos prekių vežėja į namus. Tas iš tikrųjų patogu ir matyt pandemija be tų, sakykime, neigiamų daugybės aspektų šitą ir teigiamo turi ir galbūt ir naujų verslų ar elektroninė prekyba, ar kaip sakėt, išvežiojimai prekių suspurdėjo. Psichinė sveikata Latvijų. Čia Lietuvoje, žinot, vat prieš kelias dienas turėjom incidentą, kai net ir parduotuviai konfliktas baigėsi šūviais. Atrodo, kad daliai žmonių nelaiko nervai, gal taip liaudiškai sakant, o kaip Latvija? Tikriausiai žinote, kad Latvija tikrai jau gerokai ilgus metus yra viena pirmųjų vietų tarp depresijų, tarp nusižudimų vietoje ir dėl to, aišku, su tuo yra daug dirbama. Dabar yra daug labai pagalbos telefonų, psichologinės tarnybos prijungtos, kad padėti žmonėms išsikapstyti iš tokios negalės. Kągi, laikykitės, braliukai, Jolanta Naglė, Rygos lietuvių mokyklos, vidurinės mokyklos direktorė, Rima Gedvilaitė Blumenzau, hebrajų lietuvių kalbų vertė iš Izraelio ir iš Melburno, Lietuvos ambasadorius Australijoje, Darius Degutis. Ačiū Jums, kad buvot su Delfi žiūrovais, gražaus visiems vakaro, būkit sveiki ir likit toliau su Delfi televizija.